su nugaros ošia vanduo. Jeigu kas prisimenate 95 metų prezidentūros komplekso atstatymo plane buvo numatytas fontanas kaip viena iš sudėtinių dalių. Vėliau projekto įgyvendinimo kažkuriuo tai laikotarpiu tas elementas pasimetė, mes jį sugražinome ir įgyvendinome. Kas mums dar ypatingai svarbu, kad kartu su šiuo fontanu prezidentūra atsiveria, atsidaro šie vartai. Žmonės, kurie norės čia lankytis, galės tai padaryti darbo dienomis nuo 18 valandos iki 23 valandos, pasidžiaugti gražia aplinka, pasidžiaugti fontanu, pasėdėti, pamedituoti, pabendrauti. Savaitgalį ir šventės dienomis tai bus galima daryti visą dieną nuo 11 iki 23 valandos. Tai tiek apie prezidentūros atsiverimą, apie kurį mes kalbėjome dar prezidento rinkimų kampanijos metu. Taip pat noriu pasidžiaugti, kad štai prieš kurį laiką susitikome su kultūros bendruomene, nevyriausybinėmis organizacijomis, valstybinėmis institucijomis ir kalbėjome apie tai, kaip tinkamai įprasminti šią vasarą, besibaigiant karantinui, kaip suteikti, atverti naujas erdves visame Vilniaus mieste. Ir man labai džiugu konstatuoti, kad radome bendrą kalbą su gerbiamu meru, kuris, kiek man yra žinoma, atvers apie 50 erdvių Vilniaus mieste ir prezidentūros kiemas taip pat bus viena iš tų erdvių. Taigi visos kultūros įstaigos, rengėjai, profesiniai, komerciniai, nevyriausybiniai, valstybiniai galės pasinaudoti štai ir mūsų erdvėmis tam, kad organizuotų čia įvairius kultūros renginius ir tai, kad galės padaryti savivaldybės tinklapyje tam numatytose vietose. Tai štai turbūt įgyvendinome tam tikrą teisingumo principą, kad prezidentūros kiemas nėra kažkokia atskira teritorija Vilniaus mieste, tai yra integrali, sudėtinė Vilniaus miesto dalis, tokia ji ir privalo būti. Ačiū. Labai diena visiems. Visų pirma, noriu padėkoti ir prezidentui šitą iniciatyvą ir tikrai labai yra smagu būti prezidentūros kieme, žinant, kad yra pilna intencija tai integruoti miesto gyvenimą ir atverti ypač kultūrai. Ir ta idėja visa yra paremta faktu, kad karantinas, kaip svarbi kovos su pandemija priemonė, jinai vis dėlto atskiria žmonės, sukuria barjerus ir liūdniausia, kai jinai atskiria kultūros ištroškusi žmonės nuo atlikėjų ir tuos, kurie gali pasiūlyti kultūrą. Mes labai natūraliai visi turim suremti pečius ir pastatyti tiltus, kad žmonės galėtų pasimėgauti kultūrą, o atlikėjai galėtų atlikti tai, ką jie geriausiai moka. Ir svarbu yra tai, kad šiuo laiku mes turim ir daugiau pasitikėti vienas kitu, tai yra ir atsivėrimas, ir kartu suteikimas erdvių kuo įvairiausiai kultūrai. Kartais galbūt ir šiek tiek užmirštant tą skirstymą į aukštesnį ir žemesnį ir kitur, kad būtų miestas pilnas kultūros ir visi Lietuvos gyventojai norėtų savo atostogas praleisti savo šalyje su kultūros prisotinto tiesiog atmosferą. Tai Vilniuje iš tiesų mes paskelbėme visą sąrašą vietų, kur paprastai būdavo įmama ir rinkliava už įvairius renginius, ar mokamus, ar nemokamus. Dabar priimtas sprendimas, kad nemokamai visos vietos yra atveriamos, 38 viešos vietos, 14 institucijų kiemų, dar keletas privačių kiemų, tai iš viso 54 vietos ir tikiu, kad sąrašas netgi daugės. Vilnius.kultūra.lt iš tikrųjų galima su visomis vietomis susipažinti, yra kontaktai, su ko kontaktuoti, kad būtų tie renginiai. Savivaldybė atlieka tiesiog tokio skėčio ir organizatoriaus vaidmenį, be abejo, esam dėkingi visiems. Pirmiausia prezidentūrai, kuri ir toną užduoda, kad yra tas atsiverimas, šalia universitetas irgi tas vyksta, šalia visur kitur irgi bus daug kultūros. Tai esu už tai labai dėkingas ir manau, kad mes daug turėsime džiaugsmingų akimirkų šią vasarą. Dėkoju, merė, turime keletą klausimų. Prezidente, sveiki. Seime šiek tiek koreguojamas jūsų pasiūlymas dėl gyventojų pajamų mokesčio. Ką darysite toliau? Tai turbūt jau teko jums girdėti, kad štai panašią iniciatyvą neseniai paskelbė Vokietija. Man labai džiugu
pažymėti, kad turbūt galima bus netgi pareikšti pretensijas į autorines teisės, nes tai, ką šiuo metu įgyvendina Vokietija, yra iš esmės tai, ką mes pasiūlėme prieš keletą savaičių. 300 eurų kiekvienam vaikui ir tiesa pridėtinės vertės, ne gyventojų pajamų mokesčio, pridėtinės vertės mokesčio tarifo sumažinimas nuo 19 iki 16 procentų. Terminuotam laikotarpiui, lygiai taip pat, kaip mes siūlėme, nuo Liepos 1 iki gruodžio 31 dienos. Tai yra tikrai šalyje, kuri ilgą laiką buvo kaltinama savo fiskalinės politikos nelankstumu, neatsižvelgimu į kitų eurozonos šalių interesus. Ir štai jį žengia tokį ryštingą žingsnį ekonomikos stabilizavimo link. Mes savo žingsnį padarėme, mes žinojome, kad dalis parlamento narių nesutinka su tokiu problemos sprendimo būdu, bet aš manau, kad šitas klausimas yra pernelyg svarbus ir pernelyg reikšmingas Lietuvos ekonomikai, kad jį kažkaip palikti paraštėse ir dėl to tikiuosi diskusijos Seime, įvertinant štai ir naujausias patirtis kitų valstybių ir įvertinant visus argumentus, kurie byloja tik tai vieną, kad ekonomikos nuosmukis yra neišvengiamas, norėdami jį sušvelninti, mes turime imtis ne mosuoti arbatos šaukšteliu, o imti didelį samtį ir naudoti jį pagal paskirtį. Tai pateisina anticiklinės fiskalinės politikos būtinumas šiomis aplinkybėmis. LRT Kristina Jacuntė, Lietuvos bankas paskelbė, kad Lietuvos skola išaugs 9 milijardais ir bus didžiausia istorija ir pabrėžė, kad pinigus reikia naudoti ypač tikslingai dėl to. Ar jūsų požiūriu taip ir yra daroma, ar vyriausybė taip ir daro ir ar jūs sutinkate su kritika, kad per daug pinigų yra dedama į infrastruktūrą ir per mažai žmogiškai į kapitalą? Ačiū. Iš tikrųjų, klausimas yra gana platus ir gilus dėl valstybės skolos didėjimo, tai aš manau, kad norime mes to ar nenorime, tam tikrus skolos rekordus fiksuos visos bei išimties Europos Sąjungos valstybės, kadangi gyvenome tikrai neįlinėmis aplinkybėmis, kurioms reikia neįlinių priemonių ir neįlinių žingsnių. Tai vienas dalykas. Taip, Lietuvos valstybės skola, kaip jį išaugo 2019 metais, nors buvo einama visiškai priešinga linkme ir karpomos išlaidos ir didinami mokesčiai, vis tiek valstybės skola išaugo. Išaugs ji ir dabar. Svarbu, kad tos priemonės, kurios ją išaugins, suteiktų galimybę ekonomikai atsistoti ant kojų. Ir aš manau, kad iš esmės, nesigilinant į tai, kad kai kurios priemonės vėluoja, kai kurios sunkiai pajuda iš vietos dėl biurokratinių kliūčių. Apie tai galima kalbėti labai ilgai, bet pati kryptis priemonė yra mano požiūriu teisinga. Jūsų antrasis klausimas? Dėl infrastruktūros, ar ne per daug pinigų ir per mažai žmogiškai? Iš tikrųjų, mes manome, kad ypatingai tokiuose sektoriuose, kurie yra susiję su kultūros gyvenimu, taip iš tikrųjų labai daug priemonių yra nukreiptos į infrastruktūrą ir į vadinamasias plytas. Ir tai man dar ir asocijuojasi su ta proporcija, kurią mes skiriame valstybiniam kultūros sektoriui, jeigu jį taip galima pavadinti, ir tam neformaliajam kultūros sektoriui, nes neformalasis kultūros sektorius poreikio plytoms, investicijoms ir statyboms neturi, nes jis dažnai neturi ir tų pastatų, kuriuos reikėtų renovuoti arba naujai pastatyti. Štai dėl tos priežasties aš manau, kad proporcija tikrai galėtų būti keistina, o kiek pavyks mums patiems vat, įvairiais būdais tame tarpe ir štai šiuo mūsų paminėtoju prisidėti prie neformaliojo kultūros sektoriaus gerovės. Mes mėginsime tai padaryti ir toliau tęsime diskusiją dėl prasmingo pinigų panaudojimo. Prezidentė, norėtųs jūsų pozicijos, BNS naujienų agentūra Ignas Ičauskas, norėtųs pozicijos dėl ikiteisminio tyrimo atliekamo dėl Verslo konfederacijos. Tai tiesiog, dar jums kandidatuojant prezidentus, jūs naudojatės Verslo konfederacijos paslaugomis, rinkiminė agitacija, taip pat paskui ponas Valdas Sutkus tarpininkavo jūsų susitikimuose su tuometiniu kariuomenės vadu, dabartiniu jūsų patarėju. Tai tiesiog norėjom jūsų pozicijos, kokie ryšiai jūs jie su ponu Sutkumi, kaip dažnai susitikdavot galbūt susitikinėjat, ar jausdavot kažkokį spaudimą, galbūt kai kurios sprendimus priimant, pavyzdžiui, skiriant ministrus žmonės, taip pat ar žinojote, kaip premjeras įvardė, kad ponas Sutkus vykdė spaudimą
ir kitoms ministerijoms, ne tik tai pono Roko Masiulio, bet ir kitoms ministerijoms įstaigoms. Taip. Tai ponas Sutkus iš tikrųjų dalyvavo mano susitikime su kariuomenės vadu, dalyvavo kaip privatus asmuo, tiesiog gana seniai pažįstantis poną kariuomenės vadą, kuris šiuo metu yra mano patarėjas, kaip žinote, pono Žukas. Tai ir tiek, jis nedalyvavo ten kaip kažkoks verslo konfederacijos prezidentas ar dar kažkas tai. Jo buvimas šituose rūmuose buvo lygiai toks pat dažnas, kaip pavyzdžiui ir visų kitų asociacijų vadovų, nes jokių dvišalių susitikimų mes nesame turėję, mes esame aptarinėję įvairius klausimus, tame tarpe mokesčių politikos, štai naujausia iniciatyva dėl gyventojų pajamų mokesčio, kartu su kitų asociacijų vadovais ir jokių dvišalių kontaktų, susitikimų mano niekada nėra buvę, taigi ir jokio spaudimo nei dėl ministrų, nei dėl kitų klausimų aš nesu jautęs, nes neįmanoma daryti spaudimą, jeigu tu su žmogum nebendrauji. Tai tiek būtų žinių, o šiaip tai turbūt dabar tiesiog tegul atlieka savo darbus ir tyrimus tos institucijos, kurios yra įpareigotos tai padaryti, ir sulaukime tų tyrimų pabaigos ir pamatysime, kaip ten kas iš tikrųjų buvo. Dar norėjau papildyti, ar jūs neturėjote, kadangi savaitė iki Sutkaus, iki konfederacijos prezidento sulaikymo, jis buvo čia prezidentūroje ir pasirašė jūsų inicijuotą memorandumą. Tai noriu paklausti, ar specialiosios tarnybos nebuvo perspėjusios jos, ar jūs neturėjot pažymų, kad grėsia tokio plataus poveikio korupcijos byla, ponai Sutkui? Tuo metu dar ne, sužinojau apie tai iš vakarėse. Richard Rutkevič, Lenko televizija, TVP Vilnių. Merė, šiandien premjerai Lenkijos ir Lietuvos sutarė dėl sienų atvirimo, galbūt turint tokią kultūros pasiūlą pradėti agresyvesnį reklamą Lenkijoje ir pritraukti iš ten turistų. Iš tiesų, aš pirmiausia noriu pasidžiaugti, kad apskritai Baltijos šalis buvo pirmosios Europos Sąjungoje, kurios atidarė vieną kitą erdvę. Ir tai šalia daugybės gerų naujienų iš Vilniaus, tai buvo viena iš tų gerų žinių, kuri pakėlė Lietuvos prestižą ir noriu su to pasveikinti. Tai, kad Lietuvos erdvė atsidaro kitoms šalims, įskaitant ir kaimininiai Lenkijai, be abejo suteikia naujų galimybių ir nėra didelė paslaptis, kad kadangi skrydžių mes nors ir atsinaujina, bet turėsime mažiau, tai turizmas iš mūsų kaimininių šalių yra vienas iš tų didžiųjų resursų. Tai aš tikrai žinau, kaip aktualus Vilnius yra Lenkijos piliečiams ir žinau, kad jis visą laiką traukia ir Lenkijos piliečiai irgi lygiai taip pat turės gal mažiau galimybių kitur važiuoti ir aš manau, kad mes tą galimybę išnaudosime tiek per kultūrinius renginius, tiek per tradicinį Vilniaus patrauklumą. Mes savo kampaniją į turizmą nukreipti labai smarkiai perorientuojame iš tolimesnių rinkų į artimesnės, pirmiausia pačią Lietuvą ir tikrai labai kviečiu lietuvius atvažiuoti į Vilnių praleisti laiko, bet be abejo Baltijos šalis ir Lenkija yra kita grupė, kur manau, kad turistų sulauksime iš ten netgi daugiau negu paprastai. Prezidentė, TV3 žinios, Donatas Brimeris, dar noriu paklausti apie tyrimą prokuratūros, kurį atlieka dėl verslo organizacijų vadovų. Kaip jūs vertinat teisėsaugos veiksmus, nes tikrai daug triukšmo visuomenėje sukėlė jūsų laikymo faktai, bet iki šiol nežinome, kasgi yra, kokie įtarimai rimtesni, kokie neteisėta veikla jie įtarimi. Kaip vertinat, ar neturėtų būti daugiau informacijos pateikta? Aš manau, kad informacijos pateikiama tiek, kiek šiuo metu galima pateikti, nenorint pakenkti tyrimui. Taigi, patys sprendimai pareikšti tam tikrus įtarimus, nes tam tikrai yra pagrindo, jie yra teisingi. Ir aš manau, kad tikrai STT tarnybos suaktyvėjimas yra savalaikis. Jisai labai gerai dera su mūsų vienu iš prioritetų pažaboti korupciją, tikrai pasiekti kokybinį lūžį kovos su korupcija srityje. Tą mes esame deklaravę ir dėl to aš sveikinu STT tyrimus, kurie, žinoma, turi būti pabaigti iki galo. Ir jie turi turėti logišką pabaigą, arba tie tyrimai yra patvirtinami ir priimami atitinkami sprendimai, arba žmonės yra išteisinami, jeigu tikrai yra pagrindo juos išteisinti. Tačiau galiu patikinti, kad tai tikrai dar ne pabaiga ir kad tikrai pamatysite naujų sprendimų ir naujų įvykių šitoje srityje. Prezidentė vakar jau šiek tiek pasisakėt, bet irgi būtų įdomu išgirsti nuomonę dėl vyriausios tarnybinės etikos komisijos sprendimo, dėl premjero gatvės, šalia kurios gyvena premjeras, asfaltavimo, tai yra lėšų skirimo.
Komisija pasisakė, kad neturi duomenų dėl premjero interesų konflikto, tai perfrazuojant. Tai jūsų nuomonė, ar tai paneigia patį konflikto faktą ir mes susitarimus, kad lėšos galėjo būti visgi neskaidriai naudojamas? Aš manau, kad nėra atsakyta į visus klausimus ir aišku, šiek tiek stebėtina, kad tyrimas užtruko tiek ilgai, buvo paimta papildomai laiko ir paskelbta tai, kas vakar buvo paskelbta. Iš tikrųjų, turbūt daugelis žmonių taip ir liko su savo klausimais ir šitoje srityje aš tiesiog norėčiau padėti, kad ateityje tokių problemų nekiltų. Mes matome pagrindą štai tokio pobūdžio iniciatyvai, kad jeigu biudžetai yra paskirtos tam tikros lėšos savivaldybių keliams, pačios savivaldybės ir turėtų spręsti dėl jų panaudojimo. Dabar mesgi nuolat įsivelsime į interesų konfliktus, kuomet dėl savivaldybės dispozicijoje esančių kelių asfaltavimo sprendimus kažkodėl tai priiminės vyriausybė. Kultūros ministras, sveikatos apsaugos ministras, švietimo, mokslo ir sporto ministras. Tai nėra normali praktika ir jinai gimdo, pati savaime gimdo interesų konfliktą. Štai kodėl, aš manau, yra pagrindo inicijuoti reikalingus teisės aktų pakeitimus, nuleidžiant šitą sprendimą į savivaldybių lygį ir iš tikrųjų kalbėti apie aktyvesnę regionų politiką ne žodžiais, o darbais. Tai šitos iniciatyvos mes jau ėmėmės, jau konsultuojame su savivaldybėmis. Žiūrėsime, kaip į šitokią iniciatyvą žvelgs mūsų įstatymo leidėjas. Prezidente, dėl ekonomikos ir inovacijų ministro... Kalbėkite garsiau. Prezidente, dėl ekonomikos ir inovacijų ministro, premjeras minėjo tris kandidatūras. Ar galėtų būti patvirtinta, kuriuo nors iš jų? Ačiū. Keturių kandidatūrų tikrai nebuvo. Keturių kandidatūrų nebuvo, buvo du variantai. Vienas iš jų atkrito dėl to, kad ponas Vaičiūnas norėtų pabaigti savo ministro pareigas energetikos ministro pozicijoje ir mes privalome gerbti tokį jo asmeninį norą, negalima stumdyti žmonių, kaip šachmatų figūrų. O kitas variantas, taip aš jo viešai neįvardinau, dėl to, kad sutarimo šitos kandidatūros atžvilgių nesame pasiekę, tiesiog fiziškai nesame susitikę ir aptarę šitą kandidatūrą. Štai tiek kandidatūrių turime šią dieną. Daugiau kaip 150 visuomenininkų kreipėsi jūs, ragindami siekti, kad susitarimuose, Europos Sąjungos susitarimuose būtų laikomasi Lietuvos pozicijos nepirkti Astravo elektrinės energijos. Kaip jūs reaguosite į šitą visuomenininkų kreipimąsi jūs konkrečiai? Ačiū. Aš labai gerai reaguosiu, nes iš esmės tai yra raginimas daryti tai, ką aš ir taip darau, ir be laiškų, ir be raginimų. Bet raginimas visada yra gerai, nes žmonės jaučiasi esą šios pilietinės visuomenės dalimi ir yra aktyvus jos nariai. Gaila, kad tokių raginimų nebuvo pastaruosius 10 metų, na kągi, geriau vėliau, kaip sakoma, negu niekada. Bet iš tikrųjų, jeigu mes įsiskaitytumėme į to dokumento, kuris čia buvo plačiai aptarinėjimas jo projekto esmę, tai suprastumėme, kad tikrai yra artėjama link techninio sutarimo nepirkti elektros energijos iš Baltarusijos visų Baltijos valstybių ir Lenkijos valstybių lygių, būtų gerai pasiekti dar ir politinę deklaracijos dedamąją ir susitarti ir dėl politinio šitos situacijos įvertinimo. O tai, kad aš kalbuosi apie tai ir su Europos komisija, ir su jos vadove, ir su vadovų tarybos prezidentu, taip mes tai darome. Ir jie domisi šią problemą, nes jie žvelgia į šią problemą iš sinchronizacijos projektų įgyvendinimo taško, kuris negali būti sklandžiai įgyvendintas, jeigu nepasieksime sutarimo tarp visų valstybių. Tada sinchronizacija bus pasmerkta judėti į priekį lėčiau. Kad nenobodžiautų Vilniaus meras, ar galima Vilniaus merui vieną klausimą kultūrinį. Seimo narys Arvydas Anušauskas ragina nugriauti Petro Cvirkos paminklą. Tai ar nugriausite ir kaip vertinate tokį siūlymą? Ačiū. Na, pirmiausia, tai man atrodo, tokiais atvejais turėtų būti vartojama kiek kitokia terminologija. Tikrai nenugriauti, galima nukelti, galima perkonstruoti, galima daug ką padaryti, bet tikrai neturi būti terminas nugriauti. To niekada nebuvo daroma su jokiais paminklais pastaruoju metu ir neturėtų būti daroma. Apie nukelimą yra svarstoma iš tikrųjų. Ponai Seimo nariai, kurie kreipiasi, puikiai apie tai žino. Kaip tik šią vasarą esame numatę visą diskusijų ciklą įtraukiant visus.
ir nori pabrėžti visus, kam visuomenėje tai gali būti aktualu, pradedant nuo Petro Cvirkos anūko ir baigiant be jokios abejonės laisvės kovotojais, arba tiksliau atvirkščiai gal reikėtų sakyti pirmiausia laisvės kovotojais traukiant. Ir mes tikrai apie tai daug aptarsim, menininkai turi labai daug idėjų, tos idėjos kartais prieštarauja, bet ką aš atsakiau ir Seimo nariams, ir ponui Janušauskui, tai mes nuolat matome kaimyninės valstybės nedraugišką norą supriešinti mūsų visuomenę, ypatingai tai suaktyvėjo prieš rinkimus, ir man buvo klausimas, ar ruošiuosi iki Seimo rinkimų tai padaryti, tai mano atsakymas buvo, iki Seimo rinkimų tikrai ne. Iki Seimo rinkimų bus ramių diskusijų metas, o sprendimai, jeigu bus, tai tikrai bus ne tokie, kurių pageidautų mūsų nelabai draugiškai nusteikęs kaimynas. Dar papildant kolegės klausimą, tai norėtųsi visgi sužinoti, jūs minėjote ar ne, ponui Vaičiūnai atkritus yra ta viena kandidatūra, ar preliminariai jis, tas žmogus tinka jums, ir kitas dalykas vėlgi, ar ponui Vaičiūnai nebus siūloma ambasadorius prie Europos Sąjungos postas? Tokias pareigas užėmusiam žmogui, kuris tikrai vykdė jas ir sąžiningai, ir profesionaliai, aš manau, tikrai atsiras vieta valstybės tarnyboje, nesvarbu kokioje pozicijoje, tačiau tikrai mes siejame su šiuo žmogumi didelės viltis ir didelės perspektyvas. O dėl tos kandidatūros, aš turiu abejonių, aš norėjau jas aptarti su premjeru ir tą matyti ir padarysime, kaip pavyks susitikti. Dėl pono Vaičiūno galimybių jūs neatsakėt iki galo dėl Europos Sąjungos? Nereikia taip iš karto viską konkretizuoti, nes o jeigu ten yra daugiau kandidatų, jie įsižeis. Prezidentė, šiandien lankėsi čia prezidentūrai daugia vaikiai tėčiai, pirmą kartą turbūt. Ir kiek žinau, jūs siūlote patobulinti įstatymą pakeisti, kad būtų galima apdovanoti ir daugia vaikius tėčius. Kodėl to ėmėtės? Todėl, kad norime garantuoti lygias teisės. Ir aš manau, kad kuo toliau, tuo labiau mes pamatome tai, koks nuostabus jausmas yra ne tik tai motinystė, bet ir tėvystė. Tėvystė veža. Ir kiti dalykai, taip kad aš manau, kad ta tradicija, kad mes džiaugiamės motinystės džiaugsmais, pergyvename dėl motinystės rūpešių, reikėtų šiek tiek išplėsti, kad tie tėvai, kurie tikrai šiandien prisiema labai didelę dalį atsakomybės už šeimos gerovę, kad jie jaustųsi ne esą kartu, kažkur šalia, bet kad jie jaustųsi tikrai integruoti į šeimą ir kad jie galėtų prisimti visus rūpešius ir džiaugsmus ir mes galėtumėme pagerbti tuos, kurie tikrai nusipelnė. Šiandien mes tokių žmonių čia prezidentūroje pamatėme ir turinčių negalę, ir atvirkščiai auginančių vaikus su negalė ir tikrai darančius gražius, nuostamius darbus, kuriuos mes kartais vadiname didvyriškumu, bet tai tikrai tas kasdieninis didvyriškumas, kurį šitie žmonės mums demonstruoja. Tai šiandien aš jiems galiu įteikti padėkos raštą, tai taip pat neblogai ir aš tuo džiaugiuosi. Tikiuosi, kad kitais metais aš jiems galėsiu įteikti ir atminimo medalį. Dėkuoju prezidentė, dėkuoju merė. Ačiū. Ačiū.